Žinai, Vaidotas Žala atvažiavo su nauja mašina, visus bando nustebinti, mes jį bandom permušti. Tai atidarėm vartus, gyventojų naujus, aišku, statėm. Jau taip gaunasi, o šiaip tai atrodo, kad šiaip viską gerai padarėm, bet neįsivertinau, kad pirmam važiuojant, ten vienam iš pirmųjų, kad bus ant tiek slidu ir mašina tiesiog nestoja ir pralėkiau ir trenkiausi vartus. Galvojom, kad scenogramos, gal užrašėm per daug metrų, gal aš per drąsiai pradžią padariau, pasikeitėm, susimažinom. Ir kai susitvarkė mašiną, bandėm pasikartoti, pasirašėm gerokai mažiau metrų ir supratom, kad vis dėlto reikėjo važiuoti taip, kaip važiavom pirmų kartu. Tik tai, kad antrą kartą jau buvo netaip slidu. Jo, nu čia toksai sakau, kaip aš tam rajoną esu važiavęs tik tai su Honda ir dabar ištekėm į testinį su šita. Tik ant kiek tu esi užsiliuliavęs, užmygęs per susirašymą ir atrodo, kad labai ilga ta tiesioji, tai čia nu, viskas galva greičiau vyksta. Tai tas ralis truputėlį, nes aš tokio jau jaučiu, kad bus įdomiau. Ir labiausiai laukia, aišku, tų naujų regionų ten. Tik svarbiausia, po regrupingo nebūti pirmam, nes reiks labai anksti stabdyti. Kas mašina nuo praeitų ralių? Jau viskas, visos išgaudytos bėdos? Ne, dar neišgaudytos. Esmė yra tokia, kad nežinom, kame yra problemėlė. Bandėm ieškot arklių, ten žiūrėt, ar viskas gerai. Ir tikrai įstikinom, kad yra negerai. Ir pastatėm dabar, padarėm, kad būtų maždaug bent jau panašu į N5. Daug molio sankryžų ir tiesiųjų. Kaip sekasi stabdyti? Stabdyti? Tarp kitko vabės, aš kaip stabdo gerai. Gerai, stabdo gerai, net gal geriau negu mūsų kažkodėl. Dar vat, įdomus klausimus, kaip čia taip yra. Tai, nu, kol kas nieko, visur pataikėm, tai dar reiškia gerai. Tai iš turmo nebautom? Nu, tenka, bet dažniausia. Mes vis gal ne iš tų, kur mintinai mokam viską, tai ten to šturmūno visada aš klausau praktiškai. Kartais ne visada sekasi gal, bet principo tai. Lietuvis labai pablogino situaciją? Mum gal net biškių pagerino, nes ne tiek jaučiasi galios stygius. Maloj ten tą molyje, kaip sakant, visi vairuoti visiems vienodai sunku, bet jie mažiau turi naudos iš savo arklių. Tai mum gal truputį pagelbėjo toj vietoj, o šiaip tai geriau, kai saulė švietė, aišku, smagiau. Stengias važiuoti, kiek išeina, nu visą laiką, o kaip ten, kaip sakyt. Kažkur truputį aukščiau, gal norėtųsi būt, bet yra kaip yra. Kiek mašina leidžia, tiek važiuojam, o šiaip
ką žinau, geri tie vadų nauji dopai. Miške, reiškia, tas slidu buvo, tai va truputėlį aplygino gal jėgas visų. O dabar ant palikimo bus. Vėl. Aš vakar kažkuriam dopė varau šeštų, ten tas skaičius mažas. Ir... Čiupinėjasi, ieško dar kažką. Nėra daugiau, kur palauk. Jau viskas? Thank you.